pasiganėm po patologinės melagės ir vulgarios kočėlinės prasimelavusios kaimietės janutinės lankas, keliaukiam į kitur. Keliaukim pas kitą meluojančią bobą, bet šita meluojanti boba jau yra tokia gerokai piktesnė. Teista administracinė, gaila administracinė tvarka, nežinau, kodėl nebaudžiama, nes tai yra šiaip BK kodeksas, straipsnis tautinės nesantaikos kurstymas. Bet gavo administraciniais už tai, kad ant žydų lojo. Ir ant gėjų. Kažkelinti čia metai. Buvusime tie straipsniai Respublikoje. Jo, pamesinė, pikta, žiauriai negraži, nudrošta, durna, pavydi, pikta boba. Meluojanti boba. Šarikovas ant pamesio, iš esmės. Vitas Tomkus. Mes turim su jo įdomų santykį. Tiksliau, aš su jo jokio santykio neturėjau, bet jis savo redakcijai, visiems savo darbuotojams buvo įsakęs, kaip aš supratau, mane ignoruoti, mane kaip viešą asmenį.